Kaip žinia, šiuo metu ūžia nacionalinis muzikinių vaizdo klipų konkursas ClipVid. Kaip kita žinia, aš esu geriausias Lietuvoje, jeigu ne pasaulyje, muzikinių klipų kūrėjas. Tad įsivaizduokit mano nuostabą ir pasipiktinimą, kai neradau savo pašto dėžutėje oficialaus vardinių kvietimų būti vertinimo komisijoje. Žinau, tiesiog ažiotažas. My disappointment is immeasurable and my day is ruined. Maža to, mūsų visuomeninis transliuotojas sugebėjo sugalvoti 5 nominacijas, kuriuose varžosi klipai. Tai geriausio vaizdo klipo, geriausio režisieriaus, geriausios kinematografijos, geriausios koncepcijos ir išradingiausių metų ko-video. Na dar ten publikos simpatijų prizas, bet iš esmės 5 pagrindinės kategorijos. 5. 300 klipų ir 5 apdovanojimai. Tai yra apgailėtina ir mažų mažiausiai nuspėjama. Aš galėčiau sugalvoti bent 10. Ir žinot ką, va, paimam va taip ir padarom. Aš prisigalvojau savo nominacijų, pažiūrėjau visus klipus, visus 310 klipų ir mes kartu apžvelgsim pačius išradingiausius, įdomiausius ir juos apdovanosim. Laimėtojai gaus neišpasakytą garbę, tarptautinį įvertinimą ir absoliutų nulį pinigų. Mano virškinimas normalus, aš pinigais nešipu. Pradedam! Pirmoji nominacija – siužeto vingis. Joje laimi End This su labai gražiai nufilmuotu klipu For Me Things Never Work Out. Pagrindinis veikėjas kažkur važiuoja, kankinasi, surištas, kažkam skambina, greičiausiai mamai pasakyt, kad vėlos vakarienis. Ir tada, spoiler alert, pasirodo, kad ten jį vežė jis pats, tik su koža. Ir tada jisai pradingsta. Tai arba čia labai bandoma simbolizuoti, kad mes nu patys susikuriam savo problemas gyvenimo kelyje. Arba čia kažkokia pranašystė, kad broliai Lavrinovičiai bandys vienas kitą nudaigoti, o paskui galiausiai susilies į vieną. Sekantis apdovanojimas – geriausia kovos scena. Jis atitenka filmui Matrica 4. Pala, ką? Ką aš čia šneku? Čia nedaug šnekų ir spekuliacijų sukėlęs garsiosius Matricos trilogijos tesinys. Tai tik aistė su savo dainos Maudžiau klipu. Šis klipas beveik tas pats kas Matrica, nes jie irgi turi juodą odį. Ir dėja, tenka pripažinti, kad šis klipas netraukia iki legendinių Time Bomb. Bet bandymas neblogas. Specialų į poliglotų apdovanojimą laimi Aldegunda su Sit Down. Už tai, kad dainuojama lietuviškai, bet buvo pasistengta uždėti angliškus titrus, kurių vertimas visiškai nesutampa su dainos tekstu. Taip, taip, aš suprantu, kad galbūt yra kitas dainos variantas, kur tekstas yra angliškas ir ten gal nesutampa eilutėje eilutė, bet dainos mintis yra išlaikoma. Bet pačiam klipe tie titrai yra taikomi taip eilutė prie eilutės ir gaunasi kažkoks tai balaganas. Nes mes čia neturim pasirinkimo pasikeisti kalbą. Tai kam? Kodėl? Kam tai naudinga? Farmafijai ir Billui Gatesui? Nu kiek kartų aš tau sakiau, ne viskas yra farmamafijos ir Billų Gatesų sąmokslas. Tik skiepai? Taip, tik skiepai. Nu ir dar tas dalykas, kad į kregždutį saldainius yra malomus tikros kregždės, nu, bet žinai. Fuck kregždės? Fuck kregždės. Na ir kalbant apie nesuvokimą, kas čia vyksta. Kas čia vyksta, apdovanojimą laimi Kęstutis Jablonskis su dainos Norisi klipu. Nes nuo pat pirmų sekundžių mūsų akis užpuola ir užkabina pojūčiai. Nes tai jisai prie Stonehenge'o, tai jis po vandeniu, tai jis Mr. Jumbo, tai jis 2077-aisiais. Kas čia vyksta? Būtent. Aš nežinau, kas čia vyksta, bet visai smagu. I'm not sure what to do with my hands. Na ir per daug nenutolstant nuo nesuprantamų dalykų temos, specialų vardinį Roger Myrto apdovanojimą, dar žinoma kaip I'm too old for this shit apdovanojimas, gauna Fluently su Jungleris Dievas. Nes aš nesupratau 90% to, kas dainuojama. Aš ateisiu tai pagenkit medą, smaita ant keno, neturėjau tokio easy win'o. Ir 98% to, kas vyksta pačiam klipe. Prasileidau tik nes internetas Dievas, pauzė.
Pamiršau mačetę. Čia iš žaidimų dalykai, ne? Ar tai pamokos nuotoliniu būdu dabar vyksta? Ką aš žinau? Prie to paties, geriausias kompiuterinės grafikos apdovanojimas atitenka Tomukas vienas featuring Yogi Light and Lil Močiutė su klipu Vyšnių arbatėlė. Papildomi taškai šiam klipui eina už močiutės ir Naruto integracija. Atrodo, kad šie dalykai turėtų nesulipti, bet puikiai. Nuo dalykų, kurių nesuprantu, prie dalykų, kurie mane gazdina. Didžiausių sukeltų nerimų kategorijoje šį kartą yra lygiosios. Tarp Hiude gyventi gerą, nes aš bijau aukščių, ir Jėzus Marija, pasilaikyk už kažko įsikip, prisirišk, negaliu žiūrėti. Ir Celsijaus naktyje, nes jei kažką dabar sapnuosiu košmaruose, tai kaip basom kojom įklimstu į milžinišką kramtoškę. Kalbant apie košmarus, darbščiųjų rankų apdovanojimas atitenka metalo grupiai Blogiau nebus, su jų daina apie kalvį ir senį, šitas klipas iš tikrųjų yra išskirtinis. Jie parodo, kad netgi turint mažą biudžetą, bet didelę fantaziją, galima sukurti kažką tikrai įdomaus. Dar ačiū jiems, kad man visą savaitę galvoj skamba Kalvis kala, sunku jį metalą, nuo ryto iki vakaro, kala ir kala. Ir dar už košmarus irgi ačiū, nes blemba, aš galiu žiūrėti, kaip žmonėm traiškusi galvos, ten skraido žarnus, šūdai ir šiknus, ir aš toliau savo valgau popkornus ramiai. Bet kažkodėl, vat, pakeisk tuos žmonės kažkokiam keistom, keistai judančiom būtybėm iš plastilinų ir man šakės. Aš dabar naktį nebegaliu eiti ant puoduko, pačiūrint. O šiaip tai čia puikus metalų klipas. Ir darbo įdėta, ir fantazijos, ir bičas išvietėje pamaunamas su jėtimi, ir bažnyčia sudega. Nu, atrodo, viskas kaip priklauso. Ir vis dėl to. Pradėkim nuo to, kad šiemet kaip niekad daug kietų metalų klipų. Tai kasgi, oi, kasgi parsinešta metų metalo titulą. Dabadabadabadabadam, laimi klipas, kuris ne tik atlaimi metų metalą, bet ir ilgiausių pavadinimų nominacijoje. Tai Songs from Black Spirit, čia grupės pavadinimas, When a Beauty Meets a Beast, Then Come the Memories. Šiame klipe yra viskas, ko reikia tokiam, nu, heavy metal, va, tikram tokiam kietam klipui. Tai ir kraujas, ir raganystis, ir bafometas, ir kapinis, ir šrekas. Ir žinoma, toks galingas, toksai staugiantis, bauginantis, galingas vokalas. Na, kad jau užsiminėm apie Lovelasus. Metų krypo nominacijoje laimi Karolis su Amor Tudobem už tai, kad bičas tiesiog prifilmavo pusnogių panų paplūdimį, žinai, kaip daro normalus žmonės, ir sudėjo į savo klipą, aš kaip spėjau net be jų sutikimo. Bet čia viskas gerai, žinai, jisai keliautojas, jis toks pasaulio pilietis, ar kažką, tiem keliautojam, žinai, tie keliautojai, tai jie tokie crazy, jų neriboja mūsų sienus, mūsų ribus neriboja. Žinai, tų, kur mes kaip gyvenam visuomeniai, ar kažką, aš nežinau, eina į snak. Ups, atrodo šiek tiek perdeginėjo. 300 klipų, hebra. Grįžtam prie malonesnių dalykų. Metų darbininko apdovanojimas yra skiriamas Violetai Cvirkaitei, kuri konkursui pateikė 9 klipus. 9. Tiesa, kai kurie iš jų yra tas pats klipas. Bet ji vis tiek pateikė visus. 9. Kuriuos man teko žiūrėti. Tai ačiū už tai, už tuos 9 klipus. Čia tau ne Monik su savo 6.
6. I pump those numbers up. Those are rookie numbers in this racket. Specialų geros valios apdovanojimą norėčiau skirti Čiubo dainos dalykai klipui. Vien todėl, kad man atrodo, jeigu aš jam nieko neduosiu, tai jis man duos. Į galvą. Smarkiai. Prašau neduoti man į galvą. Nors nedaug, bet aš ją dar kol kas naudojuosi biški. Nu ir gerai, kad jau būt visai teisingiam, tai pereikim per tas oficialias kategorijas. Geriausia kinematografija. Matot, jeigu aš būčiau buvęs toj oficialioj komisijoj, tai gal būčiau savo balsą davęs šitam. Arba šitam. Arba šitam. Bet nesu, todėl duosiu Aistei su Prašvis. Nes čia dabar vyksta mano apdovanojimai ir kam aš norėsiu, tam aš duosiu. Net jeigu tai yra vien dėl to, kad buvo įtraukta mano gimtinės vaizdų. Seredžius reprezent. Tiesa, klipas tuo atžvilgiu nepralenkė šito gėriu. Bet vis tiek. Išradingiausių ko video apdovanojimą norėčiau skirti savo grupiai Pekla už mūsų Boogie with Satan dainos klipą, kurį mes pamiršom užregistruot konkursui. Aha, aš net nejuokauju. Mes tiesiog padarėm klipą ir tada pamiršom, kad jį turim. Va taip vavarom, vyrai. Galiausiai visus kitus prizus, tai geriausio vaizdo klipo, geriausio režisieriaus, geriausios koncepcijos ir netgi geriausio aktoriaus, kurią klipvid irgi pamiršo, mano akise tiesiog nusineša vienas klipas. Ir man atrodo, jūs jau žinot, apie kurį aš kalbu. Be abejo, tai yra Aušrinė pakeleiviai. Ir oi, nuo ko čia pradėt? Nes nu kurgi dar būtų galima išvysti mūsų jumoro grandą pilną babulkų su stačiais papais. Kam viso to reikia? Podcasterį, neidijotą, nesužalotas intelekto Artūrą Orlauską per brūkšnelį Zakrauską, kuris vaidina angeliuką Kupidoną su džinsais. Nes čia jum ne koksai cirkas. Čia yra cirkas be pinigų. Jis čia jum ne klaunas ir nesistaipys nuogas kaip durnelis. Tik tai iki pusės. Galbūt paklausite, kodėl šis klipas gauna prizą už konceptą. Tai nes jis yra genialus. Viskas pateikiama taip, lyg čia būtų koks romantinis filmas, klipas, bet iš tikrųjų tai siaubo istorija. Įsivaizduokit, jūs esat įsimylėjusi porelį, kuri tiesiog kažkodėl stengiatės atvaidinti visas scenas iš mokomųjų filmukų, kur būna mano inkognito tabuose. Bet tada jūs pradeda su lanku medžioti kažkoks keistas vidutinio amžiaus dėdas, kuris arba pagal šokį ruošiasi jūs paukoti senoviniams indėnų dievams. Pažiūrėkit į tuos judesius. Bum, metų choreografiją irgi duodam. Arba sprendžiant iš aprangos, nu jam tiesiog šiaip kažkas negerai. Ir galiausiai jūs turite bėgti per laukus ir tada gintis. Bravo, ploju atsistojęs. Tai va, trumpai tiek. Išdėščiau savo mintis apie labiausiai įsiminusius klipus. Taip, žinau, kad čia šiek tiek patraukiau juos per dantį, bet bendrai paėmus aš didžiuojuosi mūsų kūrėjais. Klipų labai daug ir jie visi, nu visi, yra mažų mažiausiai adekvatūs. Ir labai didelė dalis, netgi sakyčiau, labai geri. Taip pat susidariau tokį įspūdį, kad visi kaip ir rado savo vietą, nes repo klipai atrodo kaip repo klipai, popsų kaip popsų, indie kaip indie, kas yra kaip ir gerai, bet tuo pačiu nelabai įdomu. Nes tokioj masėje jie kaip ir susiplaka į vieną, nes nėra kažko, kas išsišoktų, taip ar tai būtų teigiama ar neigiama prasme. And when everyone's super, no one will be. Tai nežinau, karočio. Darykit savo tyrimą. Rimtai, visiems rekomenduoju padaryti tą patį, pažiūrėti visus pateiktus klipus. Ir ypač tokių atlikėjų, kurių šiaip nesiklausytumėt, nes garantuoju, kad kažkas tikrai maloniai nustebins. Tik gal nedarykit taip, kaip aš, kad viską sužiūrėt per labai trumpą laiką, nes blemba, jų ten daug. Todėl pabaigai palieku jūs su kelių klipų ištraukomis, apie kuriuos nu nelabai turėjau ką pasakyt, nes man tiesiog atrodo, kad juose viskas yra labai labai gerai.
Ai, ir pakomentuokit, kokie klipai jum labiausiai patiko ar paliko didžiausią įspūdį. Ai, ir nepamirškit prenumeruoti mano kanalą ir laiką ir šerą ir visą kitą. Čiau braškės, susitiksim kompote. Šešios, piktos akys, nes jaučiu žinojai. Oju vasara, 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 kodėl tu taip greit išėjai?